visi esam girdėję apie jūsų mėgstamą žemės ūkio produkciją Lietuvoje gaminamą, kuri jum pačiam prie širdies labiausiai? Kokia žemės produkcija? Nu, turiu omeny, lašinukai. Taip, lemba, kaip su žemės produkcija? Žemės ne, produkcija. Nu, žemės ūkio. Nu, a, žemės ūkio, supratau, žemės produkcija, tai ropės, grikiai viso. Nu, lašinukai, tai čia, žinai, toks feikas, iš kurio, kaip sakant, buvo juokai. Paskui Prienuose norėjom padaryti tą tokį, nu, sakom, visai žmonės daug šneka, padarom. Bet tai tas reiškia mane nepalieka, matote, jau nepalieka kokia 7 metus, tai bet realiai, kam to kratytis, aš visą laiką sakau, kai yra, paprašau, jeigu turi žmogų pažįstamą, kur skanių lašinukų yra padaro, a kodėl draugam neatvežti, nu kodėl, a ne, ką mano draugas valgys neskanius lašinukus, jeigu aš galiu atvežti skanių, nu ar ne taip, nu tai vat, tiek su tais lašinukais istorija, jeigu reikės ir jums atvešiu, pasakykit tik. Būtų smagu. Koks didžiausias privalumas ir, minus, ir didžiausias minusas komandai treniruojant sūnų? Privalumas. Nu, tai privalumas yra tas, kad gal ryšis, privalumas galima sakyti, gal toks truputį didesnis ryšis su vaiku kažkiek, bet aš manau gal ne. Gal daugiau galima sakyti apie neprivalumus. Nes visumoje tai yra, ką aš nekėjau, tai jeigu blogiau žaidžia ar kažką, vis tiek kiti žaidėjai gal truputį jaučia. Tuos visus gal tėvas va kaip paima, daugiau minučių duoda viską, nors tikrai taip nėra, bet tai nėra lengva, bet jam aš manau irgi nėra lengva, nes aš toksai esu, kad gal kitam žaidėjui pasakyčiau daug mažiau kritikos kiek jam, nes kartais būna, nu, taip noriu net, gal pasakyčiau net čiutnė specialiai pasakai, kad kiti žaidėjai suprastų, kad nėra nuolaidų. Tai ir aštriau viską pasakai. Tai yra tokių trūkumų. Sakau, jeigu blogai žaistų, tai tų, kaip sakant, trūkumų būtų daugiau neprivalumų, nes nu, tada būtų sunku tėvui. Kai žaidžia normaliai, tai viskas pas mane normaliai. Kai visiems, yra taisyklė to, kai gerai visi žaidžia, visiems gerai. Tai... Neskauda širdelės, kai reikia taip dirbtinai, gal užrėkti, parodyti. Ne, tai nėra dirbtinai, tai yra, tai gal sakau, biškai emociškai užkelta, vien dėl to, kad net gal daugiau matai tas klaidas, pas jį daugiau tokias norisi, kad jis tų klaidų, kai sūnus nedarytų. Nu, kažkas tokio. Čia reiškia, viskas yra viduj. Čia neišpasakosi visų savaime šiai. Šiemet susigražinote komandą Vytautą Šulskį po 6 metų pertraukos. Kokia Vytauto dodama nauda yra didesnė, ar aikšteliai, ar už jos ribų? Ne, nu, tai aš manau, kad mes gerai pažįstame, aš ir praeitais metais jam siūliau. Man jis patinka, kai žmogus, man sakau, man tos savybės žmogiškumo irgi daug ką lemia. Tai šiais metais, praeitais metais buvo tikrai kisielius geras vyras, šiais metais pasikeitėm truputį į Šulskį. Tai aš manau, kad tos savybės pasinė blogos ir ten, ir ten. Jis tikrai yra geras vyrukas. Manau, mūsų komandoje jis tikrai pagal galimybės tikrai padės, tai viskas gerai su juo. Kalbant apie tokius jūsų ilgamečius auklėtinius, kuriuos ne vienoj komandoje esat turėjęs, yra kažkuris auklėtinis, prie kurio tobulėjimo džiaugiatės labiausiai prisidėjęs? Aš nežinau, aš visumoj už visus džiaugiuosi, kurie išeina iš mūsų komandos ir pasikelia vertę. Tai aš galiu pasakyti, netgi praeitais metais man buvo kažkiek piktumų ir su Lekonte. Bet matėt, kaip jis žaidžia šitam už Belgijos rinktinę, interviu davė. Aš galvojau, kad kaip mes įskyrėm, jis truputį kitaip kažką pasakys, bet tikrai taip, tai aš tikrai džiaugiuosi, kad jis išėjo į tam tikrai aukštesnį lygį. Tas pas Juanas labai džiaugiuosi, kuris norėjo jau šitų praeitį metai turėjo būti paskutiniai. Nenorėjau realiai, jisai sako, viską sužaidžiu. Žiūrėkit, kokį sezoną sužaidė, rinktiniai kaip žaidė. Tai užsieniečių, apie užsieniečius tiek, o lietuviai, nu ką, visi nuo tų metų, pradedant nuo Oreliko gal, baigiant Žukausku, visai žmonės, kurie jau, nu, tiesiog faina. Tas pats tam pačiam rytį, kai buvom pasirašė Kavaliauskas 3 metų kontraktą su Žalgiriu po to sezono, tai labai buvo faina, pas mane labai geras ryšys buvo. Nu, aš galvoju, kad kiekvienas treneris, jeigu
žaidėjas eina į priekį, manau, kiekvienas treneris kažkiek mažiau daugiau džiaugiasi, tik tai tas ryšys, koks įdomu tarp tų žaidėjų ir trenerių lieka pas mane, aš sakau. Likęs nuo Janavičius, žiūrėkit, Juškevičius vakar šnekėjom, tai sakau, mes kaip draugai. Labas, sorry, kad sutrukdžiau, bet matau, kad esi nepaspaudęs subscribe mygtuką. Padaryk tai dabar. Bet toks įdomus aspektas, jūs karjeros pradžioj daugiau kliovėtas visiškai, tik lietuviais krepšininkais, dabar jau pas jūs komandai galima matyti ir daugiau legionierių. Kaip jums pačiam buvo šitas perėjimas, kiek reikėjo gilinti? Ne, nu tai pirmas perėjimas buvo ryte, Lietuvos ryte, kai buvau. Tai tada, bet tada tas anglų, kaip sakant, kalba, ta buvo iš vis tokia, kaip sakant, sunkesnė, tai aš Kronskiui visą laiką duodavau tas treniruotės, vesti daugiau viską, bet paskui po naujų metų kažkaip, kažkaip tam pasakai viską, vis tiek, kai tu pats kažką rodai daugiau viską, kad ir gal kartais neteisingai angliškai pasakai, bet tu arčiau būni žaidėjų, tai supratau, kad tuos dalykus reikia truputį lavinti ir kažkiek eini į priekį, o kas liečia dėl užsieniečių, nu, dabar nežinau, nu, gal galima surinkti visą lietuvišką, aš dabar galvoju komandą, bet tai būtų labai sunku. Aš manau, sunku būtų, nes dėl tų lietuvių visą laiką vyksta vasarą, prasideda kova, visi supranta, kad tų lietuvių nėra. Aš norėčiau, galiu pasakyti, gal ir norėčiau truputį, kad tas biudžetas būtų, norėčiau aš, kad visi lietuviai būtų. Jeigu atvirai, aš visą laiką pagalvoju apie tos metus, kai mes žaisdavome, ir mes labai gerai žaidėme. Mes Prienų 4 metai, įskaitant 14 metus, kai mes laimėjom taurę prie Žalgirį, Panevėžį, prie Žalgirį rytą, tada buvo, tai įskaitant Prienų tą istoriją, tai su tais lietuviais, tai aš kažkas, nežinau, kažkas mažo miestelio, fantastika, 2/3 vietos, 4 BBL, 2 taurės laimėtos, nu, čia normal, kad, ta prasme, didesnė komanda yra kažkokie, nu, jau tikri, o čia ir visi lietuviai buvo. Visi lietuviai ir patyrė viskas. Aišku, mums tada kažkiek, tai sakau, Prieną, manau, mes 2 metais, kai paskolino Žalgiris, Juškevičių, Butkevičių, mes su tais laimėjimais pasidarėm tą tokią aurą gerą Prienai. Ir labai daug kas norėjo ateiti į Prienų žaisti. Ir mes laimėjom tada juk taurę, tai 3 vietą, ir mes patekom į Europos taurę. Tai vėl kitas dalykas, pasikviest lietuvį tais laikais į savo komandą. Nu tai, pavyzdžiui, toks Pasvalys turėdavo, nu, galvoju, kokie bent mažiausiai 10 000 daugiau sumokėti, kad jis pagalvotų, nes eidavo. Nu, ir dabar realiai daug kas eina į taurės. Tai tais laikais man tos lietuvius truputį lengviau buvo pasikviest, nes jie norėjo taurėje žaisti viską ir su lietuvius, kaip sakant, būna, žinot, ir tas mentalitetas to žaidimo, viską užsieniečiai irgi yra, viskas gerai, žaidžia aukšto meistrimo, bet tai tu susirenki to, kaip sakau, ne aukšto, nu, tarp to aukšto vidutinis ten, kur yra tas, tai vis tiek tas mąstymas, viskas labai, būna užsieniečių, aišku, daug, bet būna tokių, kad, nu, savo tas, kaip sakant, idėjas būna kartais sunku perduoti. Tai yra kaip yra, vienu žodžiu, tai žinai. Pats irgi buvo žaidėjas. Ar norėtumėt tokio žaidėjo pas save komandą, ar ne? Kaip aš? Taip. Bent jau gal charakterio prasme rūbiniai turėtų. Ne, nu, tais laikais, kai yra, nenorėčiau, nes aš blemba buvau toks, blemba, galėjau trenerį ir, žinot, tai tie laikai buvo. Tai kažką ir greičiau pasakyti, nu, blemba ten, žinot, tai, tokie laikai buvo, po 90 metų, 2000-ieji ten, žinot, tai tie metai tokie, žinai, važiuodavai visur, biziniai visokie, viskas, grįždavai, eidavai iš karto žaisti. Nežinau, ar aš norėčiau. Aišku, gal norėčiau vien dėl to, kad mes visi, brolis, ten visi buvom fanai, taigi paskutinio realiai mes galėjom parvažiuoti 8 ryto, 3 važiuoti žaisti ir nežinau. Tai vien šito dalyko aš norėčiau, nes tikrai mes atiduodavom komandai viską iki paskutinio. Save, pinigus ten, viską. Tai gal pinigai dabar prie šito dalyko ne, bet o kad nenorėčiau, sakau, aš manau, dėl charakterio truputį gal nenorėčiau, kad tai va. Tai... Siautuliukas, man. Jo, siautuliukas. Ačiū, treneri, už pokalbį. Viskas! Viskas! Aikt!
paspausk like, subscribe ir nepamiršk pakomentuoti.